Garbė Jėzui Kristui, vardant Dievo, Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Į tave, Marija, nuolankia aukščiausia tarnaitė, kuri pažina jaunos širdies sumišimą, amžino Dievo pasiūlymo akivaizdoje, su pasitikėjimu težvelgia 3 tūkstantmečio jaunuoliai. Padaryk juos sugebančius priimti tavo Sūnaus kvietimą, savo gyvenimą padaryti visišką dovaną Dievo garbei. Duok jiems suprasti, kad tarnavimas Dievui pripildo širdį ir kad tik tarnaujant Dievui ir jo karalystei save išpildome pagal dieviškai planą ir gyvenimas tampa šlovės giesme švenčiausiai trejybei. Šiandien pakalbėkime apie skolas ir įsiskolinimus, kurie šiems laikams yra tokie įprasti, nes modernioje visuomenėje tiek daug dalykų yra praktiškai manoma tik pasiėmus paskolą, tapus įsiskolinusiam bankui ar kokiam žmogui. Ar jūs turite pasiėmę paskolą? O gal netgi paskolas? Kaip jautėtės, kai supratote, kad teks įsiskolinti? Kaip jautėtės, kai tam apsisprendėte ir kai su tuo tenka gyventi kiekvieną dieną? Juk ne viskas mūsų gyvenime priklauso nuo mūsų. Ir tai, kad šiandien turime skolą, kuri mūsų nesveria, nespaudžia, nereiškia, kad ji nespaus ir neslėgs po 5, 10 arba 20 metų. Juk gyvenime yra tiek daug nežinomųjų – krizės, bankrotai, ligos, netektis, o pasekmės nesugebėti padengti turimos skolos tokiu atveju gali būti labai rimtos ir liūdnos. Tačiau, kad ir kokios rimtos žemiškų skolų netidavimo pasekmės, nuodėmės skola, jos neapmokėjimas turi amžiną pasekmę. Tai yra amžiną atskirimą nuo mūsų Dievo kūrėjo. Kaip jau minėjau, Biblijoje, kalbant apie sandorą ir atpirkimą, yra naudojama kalbant apie atlyginimą. Šventajame rašte mes galime aiškiai matyti, kaip Dievas išlieka nuolatos ištikimas sandorai. Kaip pavyzdžiui, pakartoto įstatymo knygoje randamas tekstas. Todėl žinok, kad viešpats tavo Dievas yra Dievas, ištikimas Dievas, kuris ištikimai laikosi sandoros su jį mylinčiais ir vykdančiais įsakymus lig 1000-osios kartos. Arba, Naujajame testamente jau, 2 laiškas Timotiejui, 2 skyriuje, 13 eilutė. Bet jeigu mes ir tapsime neištikimi, tai jis lieka ištikimas, nes savęs jis negali išsiginti. Tuo tarpu mes nepaliaujame laužę mūsų pažadus ir susitarimus ir šiuos sulaužytus pažadus raštai vadina skola padaryta Dievo meilei. Ir panašiai kaip pasakojame apie begalinį prasiskolinusi tarną savo karaliui, mes negalime, mes nesame pajėgus patys atmokėti susidariusios skolos. Kunigų knygoje yra aiškiai nurodoma, kad pareiga išpirkti iš skolos tenka artimiausiams giminaičiams. Ir tada dar vienas įvaizdis, kurį mums pateikia Senasis testamentas Izaijo knygoje, įgauna dar vieną prasme. Viešpats savo tautą pristato kaip nuotaką ir kalba apie meilę bei ryšio artumą su ja. Su savai nuotaka. Taip Dievas nori parodyti, kad už jį, tai yra Izraelio tautą, jisai atmokės. Nes už jį Izraelio tautai nėra nieko artimesnio. Jis taps jos atpirkėjas. Ir kai kalbam apie išvadavimą arba atpirkimą, tai mes kalbame ne tik apie dvasinį lygmenį. Prisiminkime Išėjimo knygą, kur Dievas atperka juos ir fiziškai iš nelaisvės, bet taip pat atperka ir iš įkritimo į stabmeldystę. Šios dienos užduotis labai paprasta. Paskaitykite Izaijo knygos 43 skyriaus 1 eilutę. Izaijo knyga 43 skyrius 1 eilutė. Ir pamedituokite mintį, kad Jėzus yra tavo atpirkėjas. Kaip jaučiatės galvodami apie tai, kad esate ne šiaip atpirkti, bet atpirkti jūsų atpirkėjo krauju. O tas atpirkėjas yra Dievas. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventai Dvasiai, kaip buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Būkite palaiminti.
Vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen.